Laurynai, susitinkam antrą kartą. Prieš tai kalbėjomės apie tai, kaip demaskavot pravieniškių pareigūnus, kurie organizavo, kad jūs pabėgtumėt iš kalėjimo. Dabargi turime bėdų dėl to, kad pakalbėjot garsiai, kaip supratau. Taip, taip, turiu ir tam tikrų problemų yra iš tikrųjų. Po mūsų pirmojo įrašo, na, grįžau į būrį, iš pradžių gyvenau kaip niekur nieko, viskas tvarkoj, bet kad, na, pareigūnai iš tikrųjų tokie, kaip ir nepatenkinti buvo visu šituo, kad aš pakalbėjau, na, tiesiai šviesiai jie nesakė, bet per aplinkui duodavo suprasti. Tai sako, čia galbūt prisikalbėjai, gal dar kažką, nusakau. Aš taigi papasakau tai, kas aktualu buvo, ta prasme, apie jūs tai sakau, nekalbėjau nieko, tik tais būtent, kas su tuo buvo susiję. Na ir paprasčiausiai vieną vakarą guliu lovoj. Ai, dar pasiskambinu į laisvę, aš turiu ten tokią draugę ir būna jai kartais pasiskambinu ir paprašau, kad eitų į mano anketą. Į Facebooką. Na, tai ten sakė, mano interviu pasidalino tą Evelina Dobrovolską, kaip jinai ten. Taip, teisingumo ministrė. Ir buvo tokie komentarai, man paskaitė, kad ne va čia paskutinis kartas, keičiasi viskas, tai daugiau nebebus, čia turi keistis. Galiu pasakyti tik tiek, niekas visiškai nesikeičia. Kaip buvo, viskas taip pat ir yra. Na, iš vidaus taigi matosi, kaip dirba visa mūsų valdžios sistema. Mes tai matom, sėdėdami čia viską, kaip viskas vyksta. Na, tai niekas visiškai jokių pokyčių, galiu pasakyti. Ir dabar keista buvo, kai paskaitau tokį, na, papasakojo man tokius įrašus, va tokius komentarus ten įdomiausia buvo. Na, ten komentarai žmonių neįdomus visiškai, ką ten jie komentuoja. Bet guliu vieną vakarą lovai paprasčiausiai ir pas mane atbėga Alytaus pataisos namų prižiūrėtojai vakare. Po šito įrašo bėgiodavo ir bėgiodavo kiekvieną vakarą, kiekvieną dieną darydavo specialiai kratas visokias įvairiausias, na, kad galbūt sukurstyti nuteistuosius prieš mane, ar aš nežinau, galbūt, kad aš neatlaikyčiau, galbūt psichologinio jų spaudimo, ar ką jie tom norėjo čia parodyti. Ir kai atbėgo pas mane tą vakarą, padarė kratą, viskas sako, krata baigta, galit grįžti į kameras. Na ir aš pareinu į kamerą, kitą dieną mane išsikvičio būrio viršininkė. Sako, Vilkai, rašysi pasiaiškinimą. Dėl ko, sakau, rašyti man pasiaiškinimą. Tu iškeikiai prižiūrėtoje necenzūriniais žodžiais ir neva buvo rastas pas tave ten kažkoks tai mobilio ryšio įrenginys. Nu, aš nerašiau pasiaiškinimų, nes kadangi aš tokio dalyko tikrai nepadariau. Na, čia turėtum būti kvailys, kad po įrašo ir keik dar prižiūrėtojus, dar kažką, na, tikrai taip nesielgiau. Ir aš supratau tik vieną, pagalvojau, kad visa šita krata, visi tokie spaudimai, Povilą ir Tomą, taigi viskas, jų nebėra. Bet, Povilas ir Tomas tai yra tie pareigūnai, kurie ir skursi taip, pabėgti. Taip. O kas kurstė Tomą su Povilu, tai aš manau, jisai dar, tas žmogus vis tiek yra kažkur sėdi. Darbe neatleistas ir toliau galbūt nuteikinėja tuos pareigūnus, administraciją. Paprasti prižiūrėtojai tai ką, jie tiesiog daro, vykdo įsakymus. Jie neutralus žmonės tai yra, o visas bičių lizdas, taigi administracija, ten teisingumo, ten taip toliau, visas ten taigi vyksta. Ir aš manau, kad iš ten būtent pareina nuorodos visokios čia, kad mane spaus, bandyti susidoroti su manim. Na ir aš ateinu į baudimą.
Na, ten neparašiau tarnybinio. Baudimą, tai yra komisija. Jo, jo, tai yra komisija, kur svarsto, ką tavo skirti už tam tikrą pražangą. Tai atėjau čia, prisistačiau, tai pačioj patalpoj, kur dabar mes esame. Ir sakau, o vienas dalykas, Praniškių pataisos namuose, jeigu pareigūnas neturi nufilmavęs pažeidimo, tiesiog tas tarnybinis nepatenka net iki baudimo. O kas keišiausia, kad mano šitos pražangos iš vis jos net nefilmavo. Sakau, čia šitame baudime, na, sakau, gal būtų įmanoma tyrimą pradėti dėl mano šitų, nu tada, jeigu aš padariau necenzūrint žodžių tyrimą, kad vaizdo medžiagą ištrauk, dar kažką. Sėdėjau, susižvalgė, niekam net neįdomu, tokie dalykai tiesiog drausmės grupė ir viskas, perkeltas į drausmės grupę. Čia nuobauda. Jo, čia nuobauda iš kart. Turi būti trys nuobaudos, kad perkeltų į drausmės grupę. Turi būti, jo, arba jeigu gauni iš kart triumo, tai yra kamerų tipų patalpų, ten 30 parų ar 10, nesvarbu, kiek gausi, bus iš kart perkeltas į drausmės grupę. Bet kadangi negauni ten tų parų ir gauni tik paprastą nuobaudą ten, ar baudą, ar nuobaudą, nesvarbu, ten tave vis tiek turi palikti būry, nes tai yra viena nuobauda. Bet man iškart kažkaip keistai gavau gavau drausmės grupę, tai netikėtai. Na, gerai, sėdžiu toj drausmės grupėj. Viskas kaip ir tvarkoj. Drausmingai sėdėte, ne? Jo, drausmingai. Jo, na, režimas keičiasi truputį, mažiau ten laisvės, apribota viskas. Bet kas keišiausia, tai visa tai neužsibaigė. Aš sėdžiu drausmės grupėj ir keišiausia, pats, tarkim, administracijai dar kažkas kviečia mane specialiai, nu, kažkur kviečia, sako, Vilka, eik, kviečia. Kur? Nežinu, nieks negali atsakyti. O praeit iki jų reikia eiti per postus. Per vieną postą man praeit, kad eiti iki jų. Na ir gerai. Einu aš iš drausmės grupės į pereit per postą. Einu ir specialiai, vat, prižiūrėtoje, suprantat, kur eini? Kaip čia jinai provokuoja, specialiai pats išprovokuoja ir nefilmuoja nieko. Provokuoja ir jisai paėmė vėl man tarnybinį surašo. Už ką? Ir sakau, tai palauk, mane kvietė, sakau, tai nebekviečia, eik atgal. Pareinu į drausminę. Nu ir suprantu tik vieną, kad tikrai kažkas iš aukščiau prašo, kad mane nu, specialiai valgyti, nesuprantat. Kai sėdžiu drausmės grupėj, ir jeigu dar drausmės grupėje būdamas gaunu tris nuobaudas, tada mane uždaro 2 metam į tokią iš visi kamerų tipo patalpą, ta prasme, ten valandą vaikščiat kieme. Nu, žodžiu, kaip tarybiniais laikais, kaip Lukiškėse, sėdėdavo ten vos negyva galviai, va taip, va, jie dabar yra pasidarę sistemingai, viską pasitvarkė, kad suvaldyti nuteistuosius. Nu, gaunu nuobaudą, gaunu, nu, gerai, kitą kart vėl. Yra parduotuvė. Nu, čia pareinu į būrį, čia praeina tam tikras periodas laiko. Ir yra paskirtos parduotuvės, tai yra antradieniai ir ketvirtadieniai. Tada buvo, man atrodo, jo ketvirtadienis. Nuėjau į parduotuvę, čia iš savo asmeninių lėšų, nusiperku ten kavos, ten, na, prekį vairių. Ir einu atgal. ir suprantat, ant čekio tai vardo pavardės mano nėra užrašyta. Yra tik čekis. Ir pareigūnas, ką nešiesi, duok maišą. Jis iš manęs atima maišą, pasideda pas save ant stalo ir vėl surašo tarnybinį. Tai pareinu į būrį. Už ką surašo tarnybinį? Surašo tarnybinį, neva nešuosi tas
prekes kažkaip tai ne pats jas pirkęs, nors mano parduotuvės diena, bet vis tiek surašo, kad aš tas prekes nelegaliai kažkokiu būdu gavęs nešuosi pas save į būrį. Na, čia kažkokia mistika. Ir kas svarbiausia, vėl registratorius žiūriu nedirba, o tarnybinis parašytas. Tai va, dabar turiu du tarnybinius, dar vienas tarnybinis ir aš iškeliauju tą vos ne kaip gyva galiu įsidėdau. Senais laikais prieš mirtį jau. Tai ir suprantat, pareinu į tą būrį, nu čia vėl ateinu į tą komisiją ir vėl sakau, galbūt įmanom kažkaip padaryti tyrimą. Ne, čia kokį tyrimą, čia viskas skambina, čia sako, ar yra kamerų tipų patalpoj vietos, bet čia kažkas auklėtojas, man atrodo, mane tai nedaryk dar. Tai dar nedarė, davė tik tais limitą apmažino. Dar vienas kartas sako ir viskas, eisi į tą, tai aš tai nieko nepadariau, sakau, aš nieko nedarau, ramiai sėdžiu, tai sakau, matau, kad čia kažkas mane iš aukščiau valgo, sakau, o jūs prisidedat prie viso to. Nu, žodžiu, niekam neįdomu, skyrė vėl nuobaudą ir vėl tas pats. Nu, ir dabar jie ant to yra, kad mane, supranta, tyčia dabar spaudžia, šantažuoja, vat, įvairiausiais būdais, metodais. Ir tikrai yra labai keista, kad po viso šito įvykio, aš manau, kad ten truputį iš aukščiau viskas. Tiesiogiai niekas nebaustumė? Tiesiogiai ne, bet buvę pareigūnų, kurie paklausė, kas čia vyksta, kaip čia. Tai ne vienas atsakė, kad tikrai, sako, ten reikia judinti tą visą šaršalyną, nes paprasti prižiūrėtojai, taigi jiems, nu, jie dirba darbą ir tiek atėję, o visas, taigi ten vyksta, taip pat kaip ir šituos pareigūnus, kurie buvo su manim byloj, juos kažkas, jo, tebėra, juos dar mokino kažkas irgi, kad jie taip mane kurstytų, tai aš nenustepsiu, kad jie dar kažką kursto, bet aš nenustepsiu, kad jie dar ir kokius neva nuteistuosius gali sukurstyti. Tai gerai, kad dar esu tokioj įstaigoj įkalinimo, kur sunkiai nuteistieji paveikiami į tokie neįtakojami pareigūnų. Kitose įstaigose, nežinau, manau, gal ir įmanoma būti sukurstyti. Tai galima suprasti, kad pareigūnų dauguma net ir nežinojo, kad čia jūs esate tas, kuris Tomą. Jo iki įrašo nežinojo, bet po įrašo tikrai visiems buvo įdomu ir visokie klausimai, ką žvaigždė, kaip žvaigždė, kokia čia žvaigždė, tiesiog įvykis, sakau, įvykis tai yra iš jūsų pusės, ne iš mano, tikrai įvykis, na, tai yra pareigūnų, ne mano, tai apie ką eina kalba, suprantat, ir tiesiog keisti tokie įvykiai, tokie sutapimai, kad būtent aš dabar jiems esu įdomiausias, va, kad reikia jiems, va, mane būtent atsikratyti, va, bet aš nesuprantu, ant kiek viduj turi būti žmogus, kad, nu, taip kenkt, nu, tai reiškia, kažką slepia irgi, reiškia slepia, jeigu taip nori atsikratyti žmogum, kuris, ne va, kaip ir Dobrovolska rašė, kad gerai, kad yra tokių, va, kad kalba nebijo ten, va, keisim čia, tai, bet vis tiek taip nėra, vis tiek, va, bando kažkaip susidoroti, tai kas čia yra, kas čia vyksta, kodėl taip vyksta, kodėl jie, va, būtent nori mane taip techniškai, visai provokuodami įvairiausiais būdais. Taigi, jeigu galų gale čia būtų ant tiek viskas teisinga ir ant tiek, kaip jie sako, pradeda tyrimus visokiausiai ten, ne va, tai jeigu ant tiek būtų teisinga, tai gerai, žiūrėkit dabar, už išprovokavimą eina dar kitoks straipsnis. Tai kodėl pareigūnams niekas nekelia jokio straipsnio už išprovokavimą? Aš nekalbu apie laisvės ten pareigūnus, ten, kur ten tikrai būna situacija kritinti, ten jau
Bet būtent apie šią įstaigą, kad kodėl jie gali provokuoti, va, ką nori, tą daro, visokiausi vairiausi popierius, machinacijas, nubaudimus. Aš manau, jiems iš vis nereikėtų čia duoti atsipalaiduoti su tokiais savo darbais. Čia reikėtų juos iš tikrųjų normaliai pakelti vieną kartą, biškiai popierius į viršų, pasižiūrėti, ką jie čia išdarinėja. Tai gal jie ir bijo, nes vat, jeigu pridavėt kitus du pareigūnus, dabar vat, čia peiškėjo, kad čia jūs esat tas, kuris jų sistemą papurtė gerai, dabar vat, jie galvoja, galbūt ir pas mus jau kažką esat. Galbūt jie galvoja, bet man realiai iš vis man jie net neįdomus, iš vis man neįdomu, kas čia vyksta. Aš esu čia irgi trumpas, kaip sakant, gyventojas, atlieku ir išeinu. Bet, nu, aš kaip suprantu, jiems čia yra ne darbas, čia jiems kaip namai jau, čia jie kaip ir gyvena. Nu, tai jeigu jiems yra ką slėpti, jeigu jie turi ką slėpti, taip nori susidoroti su manim. Seka visur, suprantat, už kampo, visur seka. Ar dušė maudausi, atbėga, durys atidaro, ar maudausi, pažiūri, suprantat. Specialiai va vaikšto, kieme vaikštau, išeina, sekioja, žiūri, kur vaikštau, ką darau, su kuo kalbuosi, su kokiais nuteistaisiais. Dar tyčia vaikšto, kratas daro ir drausmės grupėje vaikšto, specialiai provokuoja. Įvairiausiais metodais, žinokit, labai net sunku būti atpasakoti, kaip jie tai moka. Jie, suprantat, yra labai gerai paruošti provokuoti, aš manau, o ne dirbti savo darbą. Nes atėjus pareigūnui, nu, jam turi būti neįdomu. Jam, aš manau, turėtų būti įdomu tik tais tvarka. Tvarka, ramybė, kad, na, nekiltų kažkoks kažkur pavojus. Bet jau ne tiek gilintis į kiekvieno gyvenimo. Gilintis, o bandyti susidoroti tarnybiniais įvairiausiais dar kažkom. Na, realiai taip ir yra. Pavyzdžiui, žiūrėkit, valgykloj stoviu. Na, nuėjau ten kartais pasižiūrėti. Ir toks marmalas ten, jūs net neįsivaizduojat, toks marmalas, aš ir sakau nuteistiesiems, ar kažką darot, kad nebūtų toks marmalas. Tai čia niekam neįdomu, sako mums, čia kam besakys, čia niekam neįdomu. Toks marmalas ten, tiesiog, kaip sakau, laisvėj turėjau šunį, kaip šuo prisivalgęs viską išmesdavo, tai vat panašiai toks va maistas yra. Ir pareigūnams kažką sakai. Ir jie tai aš užfiksuosiu, neva nufilmuoja ir paskui išjungęs kamerą sak, dar kartą parašys tarnybinį, gausi parų ir eisi į uždarą. Va taip, va, čia viskas vyksta tokiam lygi šituos pataisos namus. Aš nemačiau šitų pataisos namų tikrojo veido, kol nesudalyvavau tame įraše mūsų šitam, kur papasakojau apie pareigūnus. Nes prieš tai kas, viskas buvo kitaip? Jo, aš buvau tik atvažiavęs, viskas buvo gerai, čia nieks nieko nežinojo, kad čia vyksta toks tyrimas, dar kažkas. Gyvenau paprastai, vaikščiau, net neįdomus, jiems čia buvau, veik ką nori. Tokios jeigu diena vyksta, tai... Net provokacijas, net labas rytas, nieko, net neįdomus, nematydavo. Eini, darai, kur nori, vaikštai, nu, ne kur nori, bet vaikštai teritorijoje, ramiai, niekas nekliudo, niekas netrukdo, niekam neįdomus. Dabar kur eini, ten akim užbado, pirštais ir kalba. Nu, eini, stovi būrys prižiūrėtojai ir girdi, kaip kalba būtent apie tave. Ir kalba, va, reikėtų jį kažkaip, va, šitą, sako, kažkaip uždaryti, kiek iš jie gali vaikščiai, sako, ne per gerai gyvena. Ant mūsų ten prikalbėjęs, suprantat. Žodžiu, ramios vietos nebeturiu čia, aš iš vis pataisos namus. Tai nebesigaili, kalbėjai. Ne, ta prasme. Gailiesi? Ne, tikrai nesigaili, jei galėčiau gyvenimą atsukti savo laiką, gal ką pakeičiau, tai tikrai nieko nekeičiau, bet kokiu atveju šitas įvykis džiaugiuosi, kad jį truputį pagarsinau. Džiaugiuosi, va, kad jūs nepamirštat, atvažiuojat, va, kada yra iš tikrųjų sunkiausia situacija. Tiesiog manau, galbūt kažkas iš aukščiau atsigirs, supras, kad čia iš tikrųjų vyksta
labai, labai didelis chaosas, labai didelis, didelė košė iš tikrųjų labai yra pataisos namuose, kalėjimai, kaip čia dabar vadinasi. Labai didelė košė vyksta korumpuota įstaiga, valdžia, aš nežinau, kaip čia pavadinti. Na, čia da įrodymų. Na, taip, kol teismas neįrodė kaltės, aš negaliu sakyti tokių žodžių, bet esmė, kad vyksta kažkas, tikrai vyksta ir todėl ir nusprendžiau kreiptis, kol galvoju, kol dar tikrai kažkas tai neįvyko dar stipriau. Tai noriu, kad žinotų visi, suprantat, kad čia vyksta ir kad bando susidoroti ir įvairiausiais metodais, kad ateity, suprantat, jeigu ir kas įvyktų, kad žinotų, kad iš tikrųjų čia kažkas įvyko būtent iš pareigūnų pusės, ne iš kažkieno kito, nes paprasčiausiai, nu, įvairiausių būdų būna, tarkim, blogai su sveikata kažkas naini, ai, dar yra viena situacija. Čia biškiai buvo spaudimas, kas čia kavos atsigėriau per daug. Nuėjau pas sesutę. Ten gerai, kitiem nuteistiesi matuoja spaudimą, ten viską ten žiūri. Sėdžiu, laukiu. Tai tu palauk truputį, sako man dar. Sėdžiu, laukiu, žiūri valandą praėjo, pusantros valandos. Sakau, sesutė, tai mane kvies kas nors. Palauk, sako. O man dar prasčiau darosi, suprantat. Ir gerai, kad turėjau kamerų iš šitų valerijonų įvairiausių visokių ten tokių medikamentų, kurie yra legalūs. Tai, ai, šitas, sako, čia tas, kur kalba, tai žodžiu, pasiėmė lagaminėlį ir sako, aš bėgu į kamerų tipų patalpas, kažką susipjausti, neturiu laiko, žodžiu, užtrenkė duris, užrakino ir išėjo, paliko mane sėdėti. Tai aš greitai tada į būrį tų vaistų visokiausių ir guliau lovai, kol praeis. Tai va, ant tokio lygio viskas yra išsivystę, kad iš tikrųjų yra žiauru. Viskas ir iš pareigūnų pusės su nuteistaisiais, viskas tvarkoja, bendrauja, kai bendraujas, bet va, iš pareigūnų pusės, na, jie yra toks dalykas, kaip jie mus, suprantat, na, va, degino specialiai va, kaišė po pagaliais, tai aš papasakau irgi teisybę, ką jie daro. Bet kalėjimų tarnybą, nu, su kuriai jūs ten bendradarbiavote, duodamas tam tuos praviniškų pareigūnus, galėjo jūsų nepalikti jau taip aklai? Kalėjimų tarnyba būtent... Kalėjimų departamentas buvęs, kriminalinės žvalgybos skyrius, kuriem jūs padėjo tuos praviniškų pareigūnus. Dabar gavosi taip, kad padėti visą dabar ir lieki. Na, aš manau, suprantat, tai yra viskas tokiam lygiai, kad, suprantat, viskas tada, ne, jie tada man taip ir pasakė, mes padarom tai, ką reikia ir viskas, sako, mes išsiskirstom, tu savo gyvenk, mes savo gyvenam, tai gerai, sakau, man. Taip, jeigu tu taip. Gyveni, normaliai mes... viskas ok, bet jeigu... Pradeda kenti dėl to. Bet mes nebuvom susitarę, kad va čia mane, jeigu kils kažkokių... Jeigu reikės padėsime. Jo, dar kažkokių problemų mes nebuvom susitarę. Bet kad vėjai pučia ar iš praviniškių pusės, ar iš dar kažkur aukščiau, kas ten prašė, tai tikrai, kad pučia vėjai stiprus labai, nes nematęs, kad taip... Žinokit, sėdėjau anksčiau tiek metų, ir net nesu per tiek metų matęs, kad tai būtent bando gražiai susidoroti per aplinkui su nuteistuoju, kaip dabar. Realiai net fantazijoje tokių dalykų nesu įsivaizdavęs, kad taip gali vykti. Ir keiščiausia, va, sakau, kad skaičiau tos pasakui man skaitė tos įrašus visokius ten, kad ne va šaunu, čia gerai ten. Čia teisimo ministras situuoja. Jo, bet, jo. Keišiausia, kad niekas nesikeičia ir va būtent, žiūrėkit, dabar aš jums pirmą įrašą padariau, tada dėl šitų pareigūnų, korumpuotų veiksmų, vis tiek aš manau, kas buvo aukščiau, kad ir tarkim tą ministrį, taigi čia realiai mąstant žmogui, tai čia savaime ir suprantam, kad tam žmogui reikia ar jį kažkaip aplankyti, ar su juo pakalbėti, nesgi toks įvykis,
tai reikia paklausti, ar viskas tvarkoj, ar nebando susiduroti. Po įrašo nebuvo niekas atvykę, niekas nepaklausė, ar viskas tvarkoj, ar niekas nebando susiduroti. Iš vis jokių veiksmų, nieko, kur turėjo būti atvirkščiai. Kas tik atvyko, tai va tik jūs atvykot, va, kad papasakočiau, kas vyksta iš tikrųjų. Tai va tik tokie. Va. Tai va galit kreiptis į teisingumo ministeriją, kad pasikviesti į svečius? Ne, tai aš manau, kviesti nereikia, žmonės turėjo patys suprasti iš anksto. Na, tai gal tik, ir žino. Gal ir žino, tai tik parodo, kad iš tikrųjų visiems yra viskas nusispjauti ir neįdomu. Tiesiog kažkur kažkam galbūt džiaugiasi, kad jie iškrito iš to žaidimo ten, kur man tai darė. Džiaugiasi, galvoja, va ir šituo atsikratysim kažkaip. Tuoj naujus galvoja turėsim, kur nekalbės, kur nors kažką. Na, aš nežinau, kokie čia vyksta jų žaidimai, bet tiesiog yra kraupi istorija čia. Čia aš nesiskundžiu kažkam, ne kažką, nebandau įrodyti, aš tiesiog papasakau savo situaciją, kaip yra, ką jie daro, kaip jie veikia, kad žinotų žmonės, kad nebūtų kažkokia paslaptis, gal kas nors ir bijo pasakoti, ką jie daro, aš tai nebijau nieko, realiai aš galiu papasakoti ir papasakojau, nes realiai ką jie galėjo padaryti, tai jau yra padaryta. Aš jau sėdžiu drausmės grupiai, man pasakė, dar vienas tarnybinis eis į tą, nu, į kažkokį uždarų patalpų ten. Tai aš tikrai nesu kažkoks per daug nustebęs, kad galiu gauti ir vėl kažkokią sufabrikuotą nuobaudą tarnybinį, kad galiu greitai atsidurti ten. Ai, o dar jeigu ten gauni nuobaudų, tai viskas išveža į Šiaulių kalėjimą. O tada ten yra tokie po žeme kameros, tai ten laiko. Tuose kamerose jau. Nu, tai va, gal turbūt link to jie ir žengia žingsnį, kad atsikratyt, kad va, būtent tas žmogus nematytų, būtų izoliuotas, nebekalbėtų, neturėtų nei skambučių, nei laiškų, negalėtų bendrauti su išoriniu pasauliu visiškai. Ir tegul sėdi savo išmuš valandą. Suprantat, gali būti paprasčiausiai ir dar kitų dalykų. Gali kažką pakeisti, padaryti, kad specialiai sėdėčiau dar ir dar ir dar ir nematyčiau laisvės. Nes laisvė man jau ne už kalnų, šiaip realiai nedaug likę. Kiek likę? Na, realiai 1,5 man metų belikę, tai jau kaip ir eisiu į namus. Bet dabar, kai nuobaudų daug, tai kertas ir lygtinio išėjimo galimybė. Kertasi, galėčiau. Viskas kertasi, nes jo. Blokas ilgesys. Taip, jeigu ne šitie visokie dalykai, tai jo, jau kaip ir rudenį, žiemą galėčiau eiti jau net greičiau, bet kadangi susikirto dabar keliai blogis ir gėris, tai neaišku, tik po 1,5 metų, ko gero, tai tiesiog tik tie galiu papasakoti, kad va, vyksta visokie neaiškus dalykai. Kaip manai toliau viskas klostysis? Aš manau tik tiek. Aš sakau, norėjau šitą įrašą padaryti, kad žmonės žinotų, kaip viskas vyksta čia, kad iš tikrųjų baisus dalykai vyksta, nėra iš tikrųjų tos teisybės, nei tvarkos, bet realiai jie ant tiek yra įsišaknyje, kad jiems net neįdomu, jie visiškai nekreipia dėmesį, ar kažkas skundžiasi, ar kažkas pasakoja. Tie skundai, kuriuos rašo nuteistieji, aš nemanau, kad dalis jų net atsiduria, kur reikia. Dalis jų nueina tiesiog kažkur į kairę, į dešinę. Atsakymą parašo kažkas, iš čia galbūt spėju, kad žodžiu viskas atitinka. Nenoriu ten giliau gilintis, bet... Bet tada apie Alytų nieko nei žodžių neužsiminėjai. Dabar jau tu tiesiogiai apie juos kalbi. Kaip sakant, kaip lazda trenksi, taip lazda ir atgal. Dabar jau gali daugiau gauti nuo jų dovanų. Galima, aišku, gauti dovanų. Na, visko gyvenime būna ir viskam tenka pasiruošti, bet tiesiog norėjau, kad būtų žinoma, ką jie daro, ką jie veikia, ką jie masto, ką jie svarsto, nežinau.
rytojaus jų žingsnių. Bet žinau, kad ir aš kartais turiu keletą žingsnių į priekį, tai, tai va tiesiog. Kaip kitai nuteistėjai reaguoja, vis tiek, jeigu ėjo pas jūs daryti kratas, ten visą kitą turėtų būti pikti, nes tuo pačiu ir pas juos darė. Ai, nuteistėjai pikti nėra, nuteistėjai, kaip parėjau po įrašo ir buvo laisvė žmonės, taigi atsisiuntė tuos įrašus ir vis tiek leidžia čia aparatūrą priduoti ir atmintukiai atvežęs tų atmintukių ir matėm tą įrašą. Tai na, tikrai sulaukiu ir palaikymo iš nuteistųjų. Kaip bebūtų, mes nuteistėjai, mes atliekam bausmę kartu, taip, mes padarėm ten tuos nusižengimus, mes nusikaltom viską, mes atliekam bausmę, bet mes nesam nuteisti laikyti tokio prižiūrėtojų, kaip sakant, spaudimo jų, tų, kaip čia išreikšti jų tokių korumpuotų veiksmų, nenoriu žargoniškai kalbėti, tai va taip išreikščiau, kad jų spaudimo, korumpuotų veiksmų, įvairiausių tokių technikų, machinacijų visokiausių, kad neturim kentėti, o bet kokie atvejai nuteistėjai mane palaikė, kaip bebūtų taip, nes, nu, prižiūrėtojai ir prižiūrėtojai mes esam mes, o dėl kratos, nu, tai ką, pasijuokiam, susitvarkom lovos, pasiklojam, einam jėgoti ir laukiam, kada vėl ateis jie daryti tų tokių neaiškių dalykų. Vėl tokį spaudimų, kad po truputį, o ką jie ten toliau ruošia, aš nežinau, kokį kelią planuoja, bet sakau, kad iš Pravieniškių ar iš ten tikrai kažkas iš tos pusės parėjo, nes keista, kada buvo čia kažkada, parašiau prašymą, prašau mane perkelti iš Alytaus pataisos namų, atgal į Pravieniškių pataisos namus. Tai mačiau savo akim, kai prašymą paėmė, išėjau ir greitai ėjau pro duris pas auklėtoją ir jau mačiau, kaip tas prašymas gulėjo šiukšliniai. Tai kame čia šaknys, kaip tas prašymas atsidūrė šiukšliniai. Na, aš nekalbu apie drausmės grupės auklėtojų. Yra čia tokių, kurie tai pasielgia. Suplėšė, išmetė. Tai atsakymo negavo? Atsakymo jokio negavau. Dėl ko pervežtas, kaip pervežtas. O kodėl tu esi Pravieniškis? Aš taip tik parašiau. Taip parašiau, kad būtent pažiūrėti, kas vyks toliau. Ar veš, ar galbūt domėsis, galbūt kitur nori dar kažką. Žodžiu, jie man padarė tokį sąlygą specialiai, kad neišėčiau anksčiau, kad nepatikčiau į kokią atvirą, kad, nu, ten tom trys ketvirtusios įvairiausios būna, specialiai jie man tai padarė, kad neišėčiau ir dar, kad mane galėtų už giliai kažkur įtalpinti, kad galbūt net ten bus blogai su sveikatai, nes tokioj įstaigoje tai žmogaus sveikatai ir pats svarbiausias dalykas. Visko čia trūkumas, tai čia gali, bet kada statistika yra didelė, manau, mirčių, tai visko čia būna. Ir tu vis tiek sakai, kad tu nesigaili? Ne, dėl įrašo tikrai nesigailiu. Džiaugiuosi, kad sužinojo apie pareigūnus tokius korumpuotus. Ir tikrai esu patenkintas šituo, kad pareigūnams taip įvyko. Kad, aišku, negerai, kad jie taip darė, elgėsi. Aišku, iš kitos pusės, na, pažvelgus. Bet ir juos kažkas pakišo iš aukščiau. Pakišo juos, jie sutiko. Tai va, juos atleido. O kažkas vis tiek ten sėdi, dar toliau kursto prieš mane. Jų nebandė aiškintis, gerai. Jų niekas nebandė aiškintis, niekam neįdomu. Tik tais, va, tokie žodžiai man įstrigo ten, kad keisis viskas, daugiau taip nebus, bet toliau. Dar baisiau viskas pradėjo vykti ir niekas nesidomėjo keišiausia, ar viskas tvarkoja, ar viskas gerai. Turbūt paskambina gal čia į tą įstaigą, suprantat, galbūt kažkas ir paskambina, paklausi, kaip ten viskas tvarkoja. Jo, gerai, padėjo ragelį, eikit, rašykit jam tarnybinį.
tegal uždarom jį. Nu ir viskas. Taip va, turbūt ir te vyksta viskas. O atvažiuoti sunku kažkam pažiūrėti, ar iš tikrųjų taip ir ar viskas tvarkoja. Tiesiog slepia viską. O tas nuobodas jūs galėjot skūsti? Taip, galima skūsti, bet mano, kadangi šitų metų, nu, kur esu atsidėjęs, pamokos sako ką kita. Kiek bandyta, kiek rašyta, kiek įvairiausių metodikų taikyta. Atsakymai pareina tokie, kreipkitės į administraciją ir jūs, nu, žodžiu, aiškinkite su administracijai dėl šitų tarnybinių pranešimų, tada išsiaiškins. Naini aiškins su administracijai, ne to, kad sėdėtų, pakalbėtų gražiai, vat, aiškintų situacijai, pasisodinę, ar iš tikrųjų, kas kaip, kaip žmogus su žmogum ramiai kalbėtųsi, išsiaiškinti, ar iš tikrųjų, ar žmogus meluoja, ar ne, kad niekam neįdomu, numeta tą lapą. Eik iš čia ir viskas. To, bet su direktorium gali pasikalbėti? Direktorius sako, va, kaip tik kalbėjom su kitu kaliniu, labai gyrė, sako, išgirsta, išklauso, padeda. Buvau rašęs prašym pakalbėti su direktorium. Man atrodo, nei to prašymo nukeliavo pas tą direktorių. Būtent mano prašymas nei nukeliavo pas direktorių, nei jis atėjo. Gal ir nukeliavo, bet niekas neatėjo pas mane, niekas su manim nesikalbėjo ir niekam aš neįdomus. Įdomu, tai, mano, tai, tai prieinu dar vieną išvadą, kad, kad turbūt čia, čia irgi dar tarpininkas kažkieno, kad mane taip, nu, aišku, negaliu kalbinti žmogaus, bet, bet čia taip vyksta iš tikrųjų, tokie, su tokia interpretacija viskas truputėlį čia vyksta. Tai kiek laiko drausmės grupė reikia pavesti? Dabar, žodžiu, dar man bauda ten buvo įpaišę, tai sumokėjau baudą, kada sėdėjau dvi savaitės ar tris, sumokėjau baudą ir dabar tik pradėjau skaičiuoti drausmės grupę. Tai, žodžiu, po baudos sumokėjimo drausmės grupė skaičiuojas 3 mėnesiai. Jeigu per 3 mėnesius negauji nuobaudos, tada patenkėjai paprastą grupę. Bet vatyčia va taip daro, kad vėl patekčiau. Ne į paprastą grupę, o patikčiau dar didesnę duobę, iš kur iškilti, o tikrai bus iki laisvės neįmanoma. Tai dar džiaugiuosi, kad sėdėti yra nedaug. Kas būtų, jeigu man būtų kokie 6 metai ar 8, tai iš vis būtų didelė pražūtis, visiškai pražūtis. Nes kadangi yra paprasta sistema, maistą duoda prastą. Uždaro į tokias vietas, apsipirkt negali, gali pirktis tik ten, vat, būtiniausi reikmenys, tualetinį ten. Tai ir taip marina žmogų paprasčiausiai. Marina, išeini gal kokį 50 kg sveriantis iš tokių vietų ir neaišku, kiek tu begyvensi. Lašalinių nei pastato, niekam neįdomu. Čia numeri, numeri, numeti iš kur. Gal to ir vadinasi kalėjimas nuo sausio pirmos, o ne pataisos namų. Turbūt dėl to ir vadinasi. Tai gal ta liūdna gaida ir baikim, palinkėkim sėkmės, gal viskas sutvarkys. Na taip, tai taip, tiek ir belieka, o viso gero tada.